Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekių asortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su septynių metų garantija. ajotproduktai.lt. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Labadiena, brangus šios transliacijos žiūrovai. Atkeliavus į pavasarį, atkeliauja ir svarbiausios kovos Lietuvos ledo ritulio pasaulyje. Kova dėl stipriausios Lietuvos ledo ritulio komandos vardo serija iki 4 pergalių. Ir šiais metais, kaip ir praėjusiais metais, tą seriją sužais 2. Šiuo metu galime sakyti stipriausios Lietuvos ledo ritulio komandos. Kauno City, kuriuos matote dabar savo ekranuose ir šiandien jų varžovai, toje finalinėje serijoje, kaip ir praėjusiais metais, Elektrėnų Airwell Energija, legendinis Lietuvos klubas, siekiantis po keletos metų pertraukos susigražinti stipriausios Lietuvos komandos vardą. Kauno City siekia apginti tą titulą, kurį iškovojo praėjusiais metais seriją laimėdami 3-0. Jau galite suprasti, šiais metais vienas pokytis, serija bus žaidžiama iki 4 pergalių ir nuo to žiūrovams, manyčiau, bus tik dar įdomiau, kadangi dar daugiau rungtynių mūsų laukia, jeigu
bus maksimali intriga. Ši serija gali išsitęsti net iki 7 rungtynių ir iki kovo 17 dienos būtų žaidžiama ši serija, jeigu vis tik viena ar kita komanda trumpiausiu keliu nukeliaus iki Lietuvos čempionų vardo, ta serija baigtųsi kovo 10-ąją. Abiejų komandų treneriai buvo matomi ekranuose, Arūnas Aleinikovas vis dar ką tik buvo matytas, na ir šios rungtynės mums žada tikrai įdomų reginį. Povilas Verenis, vienas iš energijos komandos lyderių ir vienas iš buvęs Kauno komandos žaidėjų. Kostas Gusevas taip pat neveltui matomas čia Baltijos ledo ritulio lygos reguliaraus sezono finiše. Kostas Gusevas spindėjo pačiomis gražiausiomis spalvomis, jo du įvarčiai leido jam iššokti į 7 vietą pagal rezultatyvumą Baltijos lygoje, kalbant apie gynėjų tarpą. Na ir Kostas Gusevas taip pat šioje finalo serijoje net nebejoji bus vienas iš svarbiausių veikėjų. Kauno ledo rūmai, jie dar nėra aklinai užpildyti, bet žiūrovai po truputėlį renkasi ir žiūrovai štai taip pat ruošiasi su plakatais palaikyti savasias mylimas komandas. Čia aišku yra Kauno komandos namai ir čia jie turės didesnį palaikymą. Bet ši serija taip pat keliaus ir į Elektrėnus. Tiesa, serijos eiga tokia, galima iškart paminėti, jog dvejos pirmosios rungtynės įvyks Kauno ledo rūmose. Pirmasis susitikimas šiandien, jis jau startavo, antrasis iškart už 2 dienų kovo 5-ąją. Na ir tada serija keliaus į Elektrėnus kovo 8-ąją ir taip pat kovo 10-ąją bus žaidžiama jau energijos namuose. Na ir tada jau klausimas, kiek ši serija užsitęs ir ar užsitęs. Kovo 13-ąją numatytas 5-asis susitikimas, jeigu jo prireiks čia Kaune. Kovo 15-ąją 6-osios rungtynės būtų žaidžiamos Elektrėnuose. Ir kaip ir minėjau, jeigu šios dvi komandos sugalvos mums pateikti maksimalią intrigą, kovo 17 dieną čia Kauno ledo rūmose įvyktų 7-asis serijos susitikimas. Na ir kad tų 7 rungtynių gali prireikti, sakyčiau, mums sufleruoja ir paskutinysis kartas, kuomet šios dvi komandos žaidė tarpusavyje. Visai nesenai, vasario 21-ąją buvo žaista Elektrėnuose ir ten atkakli kova, galima sakyti, iki paskutinių akimirkų ir RVL energijos triumfas. Jau nieko nelemenčiose rungtynėse rezultatu 7-6. Na, ten jau po 2 kėlinių buvo pelnyta 11 įvarčių. Ir energija, nepaisant to, jog vienu metu tose rungtynėse atsilikinėjo 3 įvarčių deficitu, galiausiai sugebėjo laimėti Tado Kumeliausko paskutinio įvarčio dėka, jau besibaigiant toms rungtynėms. Čia sužaista beveik 2 minutės. Martin Petul šiandien vartuose, kalbant apie šeimininkų komandą. Ir jo varžovas priešingo aikštės pusėje. Energijos komandos vartininkas Maksimas Duve. Danielis Klineckis keičiasi su Kostu Gusevu ir Borisas Grubo. Taip pat buvo pakeistas Matas Šyvas. Dabar rungtyniauja Mikvilo Krasnožonas, Filipas Hudakas ir vartininką minėjau. Tokia City komandos sudėtis. Na, beliko tik paminėti 18 numerį Paulių Grybauską ir energija su vartininku Maksimu Duve. Klementijus Lisakas šiuo metu taip pat, Dominikas Škadauskas rungtyniauja. Vakaris Čižas, mano, buvo nepaminėtas, ir dabar jau pasikeitė dalis energijos komandos žaidėjų. Ir Karolis Kubilius jau rungtyniauja. Na, kol rungtynės dar tik po truputėlį įsibėgėja, galima žvilgtelėti, kaip šioms komandoms sekėsi Baltijos lygoje.
ir būtent ten pademonstruoti rezultatai nulėmė, kad šios dvi komandos susitinka toje finalo serijoje. Vilniaus Bet Hockey Punks baigė sezoną užimdama 9-ąją vietą Baltijos lygoje. Ir aukščiau buvo tiek energija, tiek Kauno City, kuris dar bandė kabintis į tas atkrintamąsias, bet jiems šiek tiek pritrūko. Kaip parodė galutiniai rezultatai, bent 5 taškų jiems trūko, iš viso 25 surinko Kauno City. Energija baigė savo pasirodymą su 12 taškų ir Pankai su 5 taškais. Na, energijos apskritai tas čempionato finišas, kol buvo apie Baltijos lygą, buvo toks nelabai sėkmingas ir turbūt vieną kartą paminėsiu, daugiau net ir nėra prasmės minėti, kaip baigė pasirodymo energija. 3 pralaimėjimai iš eilės po tos puikios pergalės prieš Kauno komandą ir visi pralaimėjimai dviženkliais skirtumais, nepelnius patiems nei įvarčio, o per 3 pastaruosius mačius praleidus net 36 įvarčius. Bet aišku, ir varžovai buvo stiprus, 2 Mogo ir Gos Kurbats. City savo pasirodymą baigė nutraukdami 3 iš eilės pralaimėjimų seriją ir čia Kauno ledo rūmuose tikrai puiki pergalė 6-0 prieš Pankus. Galbūt pats rezultatas ir ne iki galo atspindytų rungtynių eigą. Keli įvarčiai jau buvo pelnyti pabaigoje, bet puikus ir Martino Petul pasirodymas ir Sergejus Viteris suteikė jam šansą ir šiandien būti vartuose jau nuo pirmųjų minučių. Keturios su puse minutės prabėgo pirmajame kelinyje. Na, tai jau yra serija, kur kiekvienos rungtynės yra svarbios. Baltijos lygoje galbūt jau sezono pabaigoje dalis tų rungtynių jau nebuvo didelės svarbos tiek vienai, tiek kitai komandai. Pakankamai anksti paaiškėjo ir tos galutinės vietos, kuriuose liks visos 3 lietuviškos komandos. Na, galbūt kai kam įdomu, OptiBet Baltijos ledo ritulio lygoje startavo jau ir atkrintamosios. Vieną rezultatą galima paminėti, Rygos Prizma likusi 5 vietoje reguliariajame sezone 3-2 nugalėjo Talino Panther komandą ir atėmė iš šios ekipos namų pranašumą atkrintamosios ir šiandien Kurbats žais su Rygos ekipa. Bet kuomet lietuviškų komandų Baltijos lygoje atkrintamosiose jau neliko ir susidomėjimas be abejo yra kiek mažesnis. Didžiausias dėmesys į šią finalo seriją ir, kaip sakė Kauno komandos žaidėjas Dimitro Danilenko po paskutinių rungtynių, komanda tikrai yra pasiruošusi tai finalo serijai. Paulas Verenis čia. Yra jis, yra Egidijus Pinkulis, žaidėjai, kurie dar visai nesenai rungtyniavo laikinosios sostinės komandoje. Tad, aišku, nemažą dalį žaidėjų jie pažįsta. Su kitais žaidėjais, kurie šiandien šiuo metu rungtyniauja Kauno komandoje, kurių nebuvo, tarkim, praėjusiose sezonuose, buvo galima susipažinti per 4 reguliaraus sezono rungtynės Baltijos lygoje. Energija tą paskutinį mačą laimėjo, iki tol City šventė 3 pergalės. Ir viena iš pergalių dar sezono pradžioje buvo pasiekta didžiausių skirtumų, energija pelno pirmąjį įvartį. Ir veržysi į priekį, tesdami puikią seriją. Kalbant apie rungtynes su šiandieno savo varžovais. Sužaistos kiek daugiau nei 6 minutės, 1-0 svečiai veržysi į priekį Povilas Verenis. Su šypsena ir dar kartelį tas epizodas. Matas Šyvas liko vienas, Klineckis atkeliauja. O Povilas Verenis pasižymė dar kartelį. Ši situacija buvo ten šalia ir Dovydas Laimutis. Ir būtent jis pirmasis pastebėjo, jog ritulys vartose. Rūnas Aleinikovas kol kas rimtų veidų stebi šią dvikovą. Jis puikiai supranta, kad kiekvienerios rungtynės yra svarbios, bet serijai iki 4 pergalių tada laukia ilgas
iš tikrųjų kelias iki to, kad City pralaimėtų šią finalo seriją. Dešimt įvarčių, 15 rezultatų perdumų. Taip užbaigė savo pirmąją etapą Baltijos lygoje šį sezoną Verenis. Bet ir rungtynių kiekis buvo sužaistas kiek mažesnis. O rezultatyviausias energijos žaidėjas Tadas Kumeliauskas sugebėjo ir 20 įvarčių kiekį pasiekti. Pagal šį skaičių jis buvo vienas iš geresnių lygoje. O apskritai surinko 31 rezultatyvumo balą. Kauno komandos rezultatyviausias sezono žaidėjas jau kuris laikas yra išvykęs. Andrejus Machala. Bet yra aišku kiti. Beje, energijai pavyko nutraukti tą tuščių minučių seriją. Buvo, minėjau, pastarosios trejos rungtynės pralaimėtos nepelnant įvarčio prieš Kauna City, kuomet dar buvo žaista Elektrėnuose. Įvartis buvo pelnytas ten likus kiek daugiau nei vienai minutei iki rungtynių pabaigos. Martinas Pedul ten sureagavo ir Sergejus Pisarenko. Stebi kol kas įvykius iš šalies. Aišku, didžiąją reguliaraus sezono dalį Pisarenko buvo pagrindinis vartininkas. Bet jau sulaukdavo mažiau šansų. Bet geras pasirodymas prieš Pankus leidžia žaisti ir šiandien. Bet vėlgi serija ilga, ką gali žinoti, kaip jį dėliosis toliau. Bilevičius su mūsų ekranuose ir taip pat Dovidas Laimutis bei Borisas Rubo. Jis nerungtyniavo paskutinėjame mače prieš Pankus, bet šiandien yra pasiruošęs ir šioje finalo serijoje jis startuoja nuo pat pirmųjų rungtynių. Dovidas Laimutis prieš Filipo Hudaką, kuris buvo prapliupęs emocijomis paskutinėjame mače, kuris jo komandai buvo pergalingas. Na, energijai galbūt pats reguliarusis sezonas Baltijos lygoje ir nebuvo sėkmingiausias, bet komanda vienose ar tai kitose rungtynėse sugebėdavo nustebinti savo galbūt net ir sirgalius puikiais pasirodymais. Borisas Rubo dabar keliauja šiek tiek polisėti už šią pražangą. Jis yra šalinamas 2 minutėms. Na, taip ironiška šypsena buvo Boriso veide, jam čiuožint link to nubaustųjų suolo. Ir Elektrėnų Airvel energija turi galimybę išnaudoti savo kiekybinį pranašumą, bet stebint visą šį sezoną galima daryti tendencijos, jog tai tikrai nereiškia, jog Kauno City negali pasižymėti net ir žaisdami mažumoje. Tai jie pakankamai dažnai ir sėkmingai darė. Žaisdami 32 mačius iki tol Baltijos lygoje. D.
9 minutės sužaistos su pirmajame kilniai ir turėjo šansą. Nazaras Ružnikovas. Čia jau žaidėjas, kuris yra puikiai žinomas ir energijos komandos sirgaliams. Tadas Kumeliauskas atgal. Ir Denisas Gončerenko į priekį ten. Buvo siunčiamas ritulys. Danielis Klineckis mūsų ekranuose. Na, pažiūrėjau per Lietuvos valstybinį himną į žaidėjų veidus. Iš tikrųjų, maksimalaus susikaupimas buvo matyti kiekviename veide. Kaip ir kalbėjau, kad dalyje Baltijos lygos rungtynių būdavo galima šiek tiek atsipalaiduoti, galbūt kai kada už tą atsipalaidavimą ir būdavo nubaudžiama, bet tai iš esmės mažiau kainuodavo. Dabar yra žaidžiama serija ir sėkmingai pradėjus serija galima įgyti ne tik pranašumą, bet ir psichologiškai dar geriau jaustis serijos eigoje. Dar vienas energijos bandymas. Taip ir nepavyksta jiems pasinaudoti tą persvarą. Ir lieka paskutinės kelios sekundės. Gudakas ten šiek tiek prarado koncentraciją ir energiją iškart vos nenubaudė šeimininkų. Borisas Grupo jau baigė savo 2 minučių nuobaudą, o kelinys persirito į savo antrąją dalį. Mažiau nei 10 minučių. Komandos vienas kito tikrai puikiai pažįsta. Pakankamai dažnai tenka rungtyniauti tarpusavyje. Kostas Gusevas. Ir energijos atsakymas Paulas Verenis. Sustabdė jį ten Danielis Klineckis. Donatas Kumeliauskas ir Verenis keliauja ant suolo. Vienas iš tų, kuris netrukus tęs žaidimo, naujai žengęs ant ledo, Egidijus Bitkulis. Kadauskas buvo prieš tai mūsų ekranuose. Paulius Grybauskas ir taip pat Matas Mikalauskas. Vėl tęsiamas žaidimas, svečių komandos išpuolis. Ir kol kas su tam tikrų nerimų pirmąjį kelinį gali stebėti kai kurie Kauno komandos sirgaliai. Komanda atsilikinėja 0-1. Mikalauskas mūsų ekranuose buvo Baltijos lygos pirmojo etapo pabaigoje vienose iš rungtynių taip susižeidęs, gavo smūgį, bet dar tose pačiose rungtynėse tęsė dvikovą Mikalauskas, o čia Denisas Gončerenko. Na, jo skaičiai, kalbant apie rezultatyvumo balus, pradėjo sparčiau didėti, kuomet neberungtyniauja ir Makala, ir Mikalas Makačas. Mažiau nei 8 minutės lieka Lukas Žukauskas.
Ančerenko. Ir Kauno City pasižymi Lukas Žukauskas, bet įvartis nėra skaitomas. Dar palaukime, kuom baigsis ši situacija. Na, vartai ten buvo šiek tiek jau ne savo pozicijoje. Matysime dar kartelį šį epizodą ir teisėjai pasižiūrės taip pat kartojimą. Na ir galima iškart matyti Luko Žukausko reakciją, pamačius, jog teisėjas rodo, jog įvartis nėra skaitomas. Na ir Kauno komandos žaidėjai. Galimybė atsipūsti visiems. Luko Žukauskas atkeliavo pasikalbėti, manau, apie šį epizodą su šių rungtynių teisėjais. Štai čia dar kartelė šis momentas. Na, viskas būtų daug paprasčiau, jeigu vartai būtų savo vietoje. Prisiminus praėjusių metų tą finalo seriją, sakyčiau, kad Kauno City tada žengė į tą seriją geresnės formos, geresnės situacijos ir tą pademonstravo toje serijoje, o įvartis nebuvo įskaitytas, tad rezultatas lieka nepakitęs. Energija ir toliau išlaiko savo vieno įvarčio pranašumą. Ir po pauzelės visai netrukus pratęs žaidimo abi komandos. Matas Šyvas, pirmas prie ritulio. Ir dabar jau galimybė svečiams. Tiesa, Denisas Gončerenko sustabdo varžovų išpolį. Čia sustabdytas Lukas Žukauskas. Vėlgi dalis žiūrovų yra nepatenkinti. Vietoje Žukausko Aivaras Bendžius. Bandymas iš šiek tiek toliau. Na, kol kas nežiūrinti rezultatą, apylygės rungtynės ir sunku išskirti labiau išsiskiriančią komandą. Mikilo Krasnožonas rimtų veidų stebi į įvykius ant ledo. Netiek ir senai jis papildė komandą, kuomet reikėjo to papildymo. Iš tikrųjų, Kauno City ekipa šį sezoną neišvengė tų problemų dėl traumų, kuomet iškrisdavo vienas ar tai kitas žaidėjas. Ir tai taip pat buvo vienas iš veiksnių, kuris pakišo koją, siekiant dar atkakliau kovoti dėl vietos pirmajame šešete. Energija kiek prašiau pradėjo sezoną, vėliau buvo įvairių bangavimų. Bet City pabėgo į priekį ir energijoje daugiau teko užduotis neleisti pankams jų aplenkti. Ir nepaisant to, jog pankai vieno susitikimo prieš energiją laimėjo, nutraukė savo nelaimėtų rungtynių seriją, bet energija galiausiai buvo aukščiau turnyro lentelėje. Karolis Kubilius keliauja šiek tiek palisėti. Turbūt vienas iš labiausiai arba net labiausiai patyręs žaidėjas per abi komandas. Škadauskas
Dimentijus Lisakas ten prieš tai pabandė nuginkluoti Kauno komandos vartininką. Ataka vis dar yra tęsiama. O kėlinys taip smagiai jau įsibėgėjo pilnu pajėgumu ir beveik 3/4 kėlinio laiko jau yra sužaista. Filipas Vudakas. Ir dabar jau energijos išpolis. Petiu uždaro artimo į vartų kampą. Kol kas vienintelio įvarčio autorius buvo su rituliu, jo perdamas link Donato. Prašte dabar Danilis Klineckis, jo perdamas link Ružnikovo. Mančerenko pratėse šią šeimininkų ataką. Ir Matas Čyvas. Donatas Kumeliauskas ten be gailesčio susitvarkė su varžovu. Ir energijos antrasis įvartis Tadas Kumeliauskas primena apie save. Likus mažiau nei 5 minutėms pirmajame kėlinyje ir energija pasižymi antrąjį kartą. Dar kartelį šį gražį ataką ir Tadas Kumeliauskas. Puikiai sužaidžia vienas pats iki galo. Puikus metimas, rezultatas dvigubėja ir City komandos reikalai pirmajame kėlinyje sudėtingėja. Na, ne vienas vienas, nulis du. Toks šiuo metu rezultatas energijos komandos naudai. Ir dabar teisybė atstatyta, energija gali džiaugtis. Na, galbūt netgi tie trys paskutiniai dideli pralaimėjimai šiek tiek užmigdė Kauno komandos žaidėjus. Na, jeigu taip plika akimi pasižiūrėjus į rezultatus, pralaimėta buvo dideliais skirtumais. 0-12, praleidžiant 9 įvarčius per kėlinį, 0-11, 0-13. Na, ir atrodo, galbūt dalis Kauno žaidėjų ir galėjo taip šiek tiek atsainiau pasižiūrėti į šiandieną savo varžovą. Nors vėlgi, dar visai nesenai buvo ir ta pati energijos pergalė prieš City. Vartai panašioje dabar padėtyje, kaip ir buvo, kai Lukas Žukauskas nukreipė ritulį į vartus, bet įvartis nebuvo įskaitytas. 4:07 lieka pirmajame kėlinyje. Čia Donatas Kumeliauskas. Tas momentas, kai susitvarkė jis su Gončarenko. To fiziškumo, to noro šiandien taip pat reikės abejoms komandoms ir, na, vėlgi kartais banalus būna tie pasakymai, kad laimės tie, kurie labiau norės ar tie, kurie galbūt sužais kiečiau, fiziškiau, bet nors ir banalu, kartais tai būna labai tikslu. Jaras Gabdulinas. Aivaras Bendžius tuo metu, kai atliko metimą, Danijaras kovojo su kitais energijos komandos žaidėjais. Ir paskutinysis epizodas dar kartelį. Ten keli varžovai buvo prie Aivaro.
Jeigu energija išlaikytų šį pranašumą iki pat kelnio pabaigos, sakyčiau, puikus kelinys jiems, bet lieka dar daugiau nei 3,5 minutės. Tai yra pakankamas laiko tarpas nemažai daliai scenarijų, kaip galėtų baigtis kelinys. Devyni-vienas. Tokiu rezultatu Kauno City laimėjo pirmasis šio sezono rungtynes žaidžiant tarpusavyje. Tai ir išlieka didžiausia Kauno komandos pergalė šį sezoną. Taip pat ir didžiausias pelnytų įvarčių kiekis, kalbant apie grinai Baltijos lygą. Kontinentinė taurėje buvo ir daugiau per rungtynes pelnyta. Udako perdamas Klineckiui. Ir šis turi priekaištų. Nepaisant to, jog žaidimas yra tęsiamas. Taigi čia Kaune buvo laimėta 9-1, po to čia Kaune laimėta 5-2. Tai buvo dar 2023 metų rudens reikalai. Nuo žengus į šiuos metus, žaidžiant du kart Elektrėnuose. Sausio mėnesio pabaigoje City pakankamai užtikrintai laimėjo 7-1, o paskutinį mačą minėjau. Lukas Žukauskas vėl turi pretenzijų. Beje, Sergejus Pisarenko jau pakeitė Martiną Petiulą ir Sergejus Viteris dar pirmajame kelinyje pakeitė vartininką. Aistrų ir emocijų šioje finalo serijoje net nebejoju, galime sulaukti daug. Aišku, dar daug priklauso, kaip dėliosis pati serijos eiga. Danielis Klineckis išprašytas buvo nuo komandos suolo ir siunčiamas į priešingą pusę. Jis yra šalinamas dviejoms minutėms, tada antras kartas šiandien, kuomet energija turi galimybę išnaudoti persvarą ir pranašumą. Pirmą kartą to padaryti nepavyko. Trečias įvartis ir išnaudoja daugumą energiją. Visiškai įsismagino Elektrėnų vyrukai. Danielis Klineckis tik ką tik buvo nukeliavęs toms dviejoms minutėms, bet prabėgus vos 19 sekundžių energiją pasižymi ir Dovydas Laimutis su plačia šypsena. Dar kartelį šį situaciją. Sergejus Pisarenko šiek tiek prarado dėmesio kontrolę. Pametė, kur yra ritulys ir jis visai netrukus atsidūrė vartuose. Dar kartelį šis momentas. Mažiau nei 2 minutės lieka pirmajame kelinyje. Sergejus Viteris štai taip reaguoja į įvykius, tiesiog numodamas ranka, kol kas visiškai nesėkmingas kelinys, bet tai yra tik pirmoji dalis iš trijų. Dar dvi laukia, tad yra daug laiko siekiant pakeisti įvykius. Ir galima prisiminti pastarąjį tarpusavio mačą, kuomet minėjau, energija turėjo trijų varčių deficitą, bet sugebėjo laimėti.
Kubilevičius. Paskutinioji minutė lieka pirmajame kėlinyje. Ir Povilas Verenis. Yra ten ir Donatas Kumeliauskas atakoje. Na, lieka ne tiek ir daug laiko dar šiame kelinėje pakeisti įvykius vienai ir kitai komandai. Michailo Krasnožonas siunčiamas taip pat šiek tiek polisėti ir čia matome dėl ko. Na, šiek tiek pametė ritmą Kauno komanda, praleidusi vieną įvartį. Tas įvartis, na, dar nebuvo kažkoks išskirtinis ir Kauno City po to, kurį laiką žaidė pakankamai lygiai su varžovais, bet vėliau ir antras, ir trečias, ir dabar ir tų pašalinimų yra daugiau negu, tarkim, pirmojo kėlinio dalyje. Ir manau, kad ko labiausiai reikia dabar šeimininkams, tai yra pertraukos, kur bus galima pirmiausia nusiraminti, išgirsti trenerį ir galbūt su kitu nusiteikimu atkeliauti į antrą kėlinį, ką tarkim matėme rungtynėse su Pankais. Tada per pirmą kėlinį City savo nesugebėjo susikurti pranašumo, bet su didelė energija žengdami į antrą kėlinį jie sugebėjo pakreipti savo įvykius naudinga linkme. Tiesa, jeigu čia niekas nepasikeis per likusį šį kėlinį laiką, antrą kėlinį būdami mažumoje pradės šeimininkai. O šiame kėlinėje lieka paskutinės 15 sekundžių. Končerenko ten yra sustabdytas. 3-2-1 ir netikslus šiek tiek perdamas. Energija puikiai sužaidžia pirmą kėlinį ir laimi jį 3-0. Denisas Gončerenko dar yra raminamas, o energijos vyrai gali ramus keliauti į rūbinę. Jie padarė tikrai solidų darbą pirmajame kėlinėje. Aišku, dar čia niekas nėra baigta. Laukia dar du kėliniai, bet prieš juos laukia ir pertrauka.
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekių asortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su septynių metų garantija. ajotproduktai.lt. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Oshi. Live, fight, win. Oshi. We'll be right back.
Kauno ledo rūmose šiandien startavo kova dėl stipriausios Lietuvos ledo ritulio komandos vardo ir kol kas toje kovoje serijoje iki 4 pergalių pirmose rungtynėse pirmauja Elektrėnų Airvel Energija. Galbūt kai kam netikėtai, sakyčiau, pats faktas, kad jie pirmauja, nėra labai netikėtas, bet jie pirmauja net 3 įvarčių pranašumu. Ir tik pirmas kelis dar buvo sužaistas, bet Energija jau yra pasižymėjusi 3 kart, o šeimininkai Kauno komandos ledo ritulininkai dar nėra pasižymėję ir antrą kelinį jie pradeda mažumoje. Mikailo Krasnožonas buvo pašalintas ir tas laikas dar nebuvo pasibaigęs. Kalbu apie jo pašalinimo laiką po pirmojo kelnio ir dar kiek daugiau nei pusę minutės. Kauno komanda turės vieno žaidėjo deficitą. Vienas iki Energija kiekybinę persvarą išnaudojo pirmajame kelinėje. O grįžtant dar į pirmąją rungtynių dalį, Polas Verenis pasižymėjo pirmasis. Vėliau puikiai sužaidė viename iš epizodų Tadas Kumeliauskas. Ir pelnė antrą komandos įvartį. Na ir Dovydas Laimutis pasižymėjo trečią kartą, kuomet komanda turėjo vieno žaidėjo persvarą. Na ir kuomet jau Energija įgyjo didesnę nei vieno įvarčio persvarą, dalis Kauno žaidėjų, sakyčiau taip, šiek tiek išsimušė iš ritmo ir pernelyg pradėjo diskusijas ir su teisėjais ir tos emocijos paėmė viršų. Dabar komandos jau nebeturi pranašumų ar vieno žaidėjo deficito ir žaidžiama lygiomis jėgomis. Ir tas pats Mikailo Krasnožonas dabar buvo sustabdytas. Dvejos pirmosios finalo serijos rungtynės čia Kaune, tada serija keliasi į Elektrėnus. Kad ir kaip pasibaigs ši dvikova, net į Energiją laimėtų, po ryt vėl šeimininkai bus Kauno City. Grybauskas. Na, manyčiau, kad galime išvysti kiek kitokį Kauno komandos veidą antrajame kelinėje. Buvo galimybė per pertrauką susidėlioti naujai dalykus antrajam kėliniui. Žiūrėsime tik, kiek tai pavyks išpildyti, kadangi šiandien Energija žaidžia tikrai gerai. Grybauskas vienas prieš du bando sužaisti iki galo, bet to padaryti nepavyko. Prarastas ritulys ir Klimentijus Lisakas. Jo bandymas blokuotas. Na, dar galima paminėti, jog Martin Petul buvo Kauno komandos vartininkas nuo pirmojo kėlinio, bet po 2 praleistų įvarčių jis buvo pakeistas ir Sergejus Pisarenko ėmėsi darbo, bet ir jam jausi iki teko praleisti ritulį į savuosius ginamus vartus. Tad ir Kauno City praleido po pertraukos ir Energija po ilgesnės pertraukos sugebėjo pasižymėti. Kalbu apie pastarąjį laikotarpį, tai yra vasario mėnesio pabaiga. Na, šiandien Energijos žaidimas, sakyčiau, toks šviežus, pavasariškas oro gūsis. Ir lyginant su tuo, kaip jie užbaigė Baltijos lygos pirmąjį etapą, dabar Kauno komandos išpolis. Davidas Sibilevičius buvo atakos smaigalyje. Ataka dar nėra baigta. 3-2, Krasnožonas ir Maksimas Duve. Apsigino svečiai praėjusią situaciją, kur tikrai gerą galimybę turėjo šeimininkai.
Jaras Gabdulinas. Į priekį. Lukas Žukauskas. Maksimas Duvė savo vietoje. Ončarenko. Ir ten Vakaris Čižas jį sustabdė. Kostas Gusevas. Dabar pakankamai triukšmingas palaikymas ir tribūnose. Na, tiek viena, tiek kita komanda turi bendrai paėmus tą savojį palaikymą. Elektrėnuose energija yra mylima, o Kauno City taip pat savo sirgalių grupę sujungia. Vieno krūvo, kuri palaiko juos. Stinas Vėželis. Keliauja šiek tiek palsėti ir atsipūsti. Kipras Grabliauskas prieš Filipo Hudaką. Ir energijos komandos ataka. Verenis bando užsiimti poziciją, žaisdamas prieš Aivarą Bendžių. Dar visai nesenai buvo komandos draugai. O Kipras Grabliauskas buvo pakeistas. Danijaras Gabdulinas šypsosi, bet tai yra labiau tos šypsenos, kurios nėra iš to, kad dabar rungtynėse kažkas labai gerai pavyksta Kauno komandai. Paulius Grubauskas, pirmesnis yra Karolis Kubilius. Dovydas Laimutis. Sergejus Pisarenko. Ten buvo atakuojamas. O dabar Maksimas Duvė. Buvo pirmasis prie ritulio ir taip neleido Aivarui Bendžiui spėti pirmam, nors jau tribūnose žiūrovai laukia, kad Aivaras būtų pirmasis prie ritulio. Na ir prabėgo jau beveik 7 minutės, sakyčiau, energija laikosi tikrai neblogai. Sugebo nepraleisti, patys pirmaudami 3-0. Kontroliuoja kol kas šias rungtynes. Aišku, vienas kitas sėkmingas Kauno komandos epizodas galėtų viską pakeisti į priešingą pusę. Ir tų progų Kauno komanda turi, bet jų dar neišnaudojo. Matas Čyvas. Danijaras Gabdulinas šiek tiek gal net ir galėjo sutrukdyti energijos vartininkui, bet viskas svečiams baigėsi sėkmingai. O dabar ir svečių galimybė, Tadas Kumeliauskas, bet Matas Čyvas sutrukdo iš už nugaros Kumeliauskui, kuris vienas iki šiandien jau pasižymėjo, o dabar viskas gerai, susidūrimas, bet Kostas Gusevas iš karto kyla. Mikalauskas ir Krasnožonas. Bando pats Maksimas Duvė. Šiandien jis jau kol kas yra nepraleidęs. Čia Kostas Gusevas. Krito, bet iškart pakilo. Karis Čižas. Ir vėl buvo trumpam Kauno komanda su rituliu. Turėjo su juo atsisveikinti. Patirties yra ir vienoje, ir kitoje komandoje. Vieni žaidėjai galbūt daugiau turi tų lietuviškų kovų patirties. Daliai legionierių
galbūt kurie yra pirmąjį sezoną Lietuvoje. Na, tokios kovos yra naujiena, bet jie turbūt puikiai supranta, kokios svarbos tai yra serija. Kivineckis į varžovų ir komandos draugų būrį. Sakyčiau, kol kas pakankamai rami pirmoji antrojo kelnio pusė, per kurią daug tokių reikšmingų įvykių nenutiko. Na, patys reikšmingiausi įvykiai, kokie galėtų būti, tai yra pelnomi įvarčiai, bet jų nėra. Per sužaistą laiką antroje rungtynių dalyje. Polas Verenis. Ir dabar Aidi Švilpukas. Laikas sustabdytas likus iki kelnio pabaigos 10 minučių ir 52 sekundėms. Mažiau nei 11 minučių ir dar visas trečias kėlinys. Tiek laiko iš dabartinių perspektyvų turi Kauno City, bandant išsigelbėti šiuose rungtynėse. Situacija dar nėra kritinė ar tragiška, bet jie turi 3 įvarčių deficitą. Priminsiu, kad tarkim komandoms žaidžiant tarpusavėje paskutinį kartą Elektrėnuose, ten po 2 kėlinių buvo 6-5, net 11 įvarčių buvo pilnyta. Ir ten rezultatas keitėsi per labai trumpą laiką į vieną ar į kitą pusę. Kostas Gusevas nuvilnijo. Atsidusimas ir atodusis čia žiūrovų tarpe. Nu, ten sunkiai kyla vienas iš Kauno komandos legionierių, Davidas Sibilevičius. Na, galima prisiminti, kuomet Baltijos lygos sezoną uždarinėjo čia City ir Pankai. Edgaras Rybakovas ten patyrė traumą ir tose rungtynėse neberungtyniavo. Ir pirmą kartą šiandien Kauno komanda turės taip pat šansą išnaudoti kiekybinę persvarą Povilas Verenis. Pirmojų įvarčių autorius yra šalinamas, tada Kauno komanda dabar turės šansą žaisti 5-4. Trijų kelinių laikui pasiekus savo pusiaukelę. Galbūt tai yra galimybė Kauno komandai šiek tiek pakreipti įvykius savo palankesnė linkme, sumažinti pirmiausia atsilikimą, nuo to reikėtų pradėti. Ir tą jau reikia daryti dabar, nes nukeliavus į trečią kelnį su 3 įvarčių deficitu gali ten jau ir laiko pritrūkti. Kostas Gusevas. Į priekį Nazaras Ružnikovas. Ir vėl fiksuojamas taisyklių pažeidimas. Na, emocijos dabar kyla ir žiūrovų tarpe. Nekantrauja Kauno komando palaikantis ir gali išvysti pirmąjį savo komandos įvartį, bet jo kaip nėra, taip nėra. 9 minutės ir 5 sekundės lieka dar šiame kelinyje.
Sipilevičius šiek tiek skausmo matosi veide. Filipas Vudakas labai rimtai stebi kol kas viską. Lukas Žukauskas pirmajame kelinyje dažnai buvo matomas nepatenkintų veidų dėl teisėjų sprendimų. Yra vienas įvartis, jo pelnytas buvo neįskaitytas. Tad na, tie veidai puikiai atspindi, kad kol kas Kauno komandai rungtynės nesiplosto taip, kaip jie norėtų. Bendžius, Grybauskas, Krasnožonas, Klineckis ir Danilenko. Toks dabar yra Kauno komandos penketas. Kuriam nepavyksta išnaudoti to vieno žaidėjo pranašumo iki šio momento ir koks užsivedęs yra Dimitro Danilenko. Įvartis, kuris yra labai svarbus šeimininkams, pirmiausia, psichologiškai. Laiko dar labai daug ir išnaudoja persvarą šeimininkai dar kartelį. Aivaras Bendžius, Danilenko ir tiesiai į vartus. Ten jau buvo nuginkluotas ir energijos komandos vartininkas. Dar kartelį pasigrožėkime šiuo epizodu Dimitro Danilenko. Pasižymi. Keturi įvarčiai, devyni perdamai. Tokia jo buvo statistika Baltijos lygoje. Čia jis finalo serijoje, Lietuvos finalo serijoje pelno pirmąjį savo įvartį ir savo komandos įvartį. Ir Kauno City užsivedė, siekia išnaudoti šią sėkmingą jiems atkarpą. Žukauskas ir Veželis su šypsenomis išsprendė tą epizodą, o Maksimas Biuve praleido vis tik savo pirmąjį įvartį. Nazaras Rušnikovas čia buvo lietęs rytulį. Kumeliauskas į priekį. Dabar jau nuo Kosto Gusevo atšoka vienas iš energijos komandos narių. Lukas Žukauskas. Kumeliauskas, sakyčiau, sužaidė sėkmingai praėjusiame epizode, nepaisant to, kad bendrai komandiškai tas epizodas nelabai ką atnešė ir dabar jau Maksimas Diuve, jo gaudyklėje Ritulys ir Lukas Žukauskas. Keliauja šiek tiek palisėti. Na, praleistas įvartis, aišku, nemalonus momentas energijai, bet nieko baisaus nenutiko. O čia Karolis Krasilnikovas taip pat šoko studingai nuo Kosto Gusevo, kai susidūrė su juo. Vėl daug bandymų pasiųsti rytulį į vartus. Aivaras Bendžius mūsų ekranuose. Metai jam ir ten bandė jam sutrukdyti ir Paulius Rumševičius ir Maksimas Duve ir vis tik nepavyko pasižymėti Aivarui. Dar vienas metimas ir vėl energijos vartininkas savo vietoje. Polas Verenis čia. Būtent kuomet jis buvo pašalintas, Kauno komanda pasižymėjo pirmąjį ir kol kas vienintelis iki šiandien.
ten tykojo to ritulio Donatas Kumeliauskas. Čia puikiai žaidžia Filipas Gudakas, bet vėlgi. Geras šansas, puikus žaidimas, bet rezultatas nepakito. O dabar taip pat jis nepasikeičia. Dovydas Laimutis stumtelį į nugarą Filipą Gudaką, kuris ramiai čia išlieka šioje situacijoje. Na, panašu, kad taip, kaip dėliojasi šios rungtynės, mes turėsime labai gerą trečią kėlinį. Ir manyčiau, apskritai, ši serija gali taip ir dėliotis apie vieną, du įvarčius. Kalbu apie skirtumus rungtynėse. Nemanau, kad ši serija gali pakrypti, jog viena ir kita komanda įrodytų savo pranašumą įtikinamai. Klimentijus Lisakas. Mūsų ekranas ir Sergejus Pisarenko. Matėme jį rungtynių pradžioje būnant ant suolo, o dabar tenka darbuotis jau rungtyniaujant. Šiame kelinėje kur kas daugiau atakų surengė šeimininkai. Vieną ataką pavyko paversti įvarčiu. Energija keletą momentų turėjo, bet iš esmės jie kol kas bando atsilaikyti ir galbūt ieškoti savų galimybių pagal situaciją. Penkias minutės ir 37 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Šį kėlinį laimi Kauno City 1-0, bet bendrai jie atsilieka 1-3. Energijos komandos atsakymas. Nelabai daugiau ką buvo galima išpešti toje situacijoje. Kipras Grabliauskas pabandė. Jo ir jo komandos draugų antrasis susitikimas su Kauno ekipa laukia kovo 5-ąją. Čia Kauno ledo rūmuose, tiesa tik noriu paminėti laiką, jo dar nebuvau minėjęs, 19 valandą. Kviečiu visus galinčius atvykti Kauno, į Kauno ledo rūmų stebėti rungtynių gyvai. Kovo 8-ąją rungtynių pradžia taip pat 19 valandą Elektrėnuose. Nu, kovo 10-ąją kitą sekmadienį rungtynių Elektrėnuose startas 15 valandą. Aišku, visą informaciją, tvarkaraštį ir naujienas galite rasti hockey.lt puslapyje. Arba tiek vienos, tiek kitos komandos socialinėje erdvėje. Arba tiek ir Hockey socialiniuose puslapiuose. Energija pelno ketvirtąjį įvartį ir didina pranašumą. 4-1. Karolis Krasilnikovas džiugauja su komandos draugais. Na, čia vėl toks, sakyčiau, šaltas dušas Kauno komandai, turėjusiai iniciatyvą šiame kelinyje. Pasižiūrėkime dar kartelį. Tolimas bandymas ir ritulys vartuose. Dominikas Škadauskas ir Karolis Krasilnikovas džiugauja. Kartu, aišku, ir Dominikas Škadauskas. Keturi vienas iš
Elektrėnų komandos perspektyvų. Gali taip būti, jog visos Kauno komandos pastangos šiame kelinėje pakreipti įvykius į savo pusę baigsis per niek. Nes vėl trijų įvarčių deficitas. Kostas Gusevas ir Danilenko ten perdamas, bet šiek tiek galbūt pavėluotas. O Elektrėnų komandoje Donatas Kumeliauskas ankstesniame epizode čia būtent už tą veiksmą jis buvo pašalintas prieš Michailo Krasnožoną. Mažiau nei 4 minutės ir vėlgi šansas Kauno komandai pasižymėti turint vieno žaidėjo persvarą. Taigi pasvudakas prieš jį buvo Tadas Kumeliauskas, čia prie Klineckio Daudas Laimutis. Ir sėkmingai sustabdytas Kauno komandos puolimas. Dabar dar viena atakų banga iš šeimininkų pusės. Grybauskas. Ir Paulius Grybauskas pasižymė 2-4. Įsibėgėjo įvykį antrajame kelinyje ir Kauno City neilgai trukus randa savo į taip pat atsakymą. Į ankstesnį energijos pelnytą įvartį ir sėkmingą epizodą. Kauno komanda antrą kartą išnaudoja kiekybinę daugumą. Paulius Grybauskas. Ir 2-4. Niekas čia dar nėra baigta. Dar kartelį pasižiūrėkime jo sėkmingą epizodą. Danilenko vėl kelia rankas į viršų ir džiaugiasi už komandos draugą ir aišku už pačią komandą. Lygiai 3 minutės. Antroji kėlinio dalis kur kas intensyvesnė ir sėkmingesnė komandoms siekiant pasižymėti. Dar vieną galimybę Aivaras Bendžius 3-4 ir praktiškai nieko nelieka iš energijos persvaros per nepilną minutę. Aivaras Bendžius taip pat pasižymi, kaipgi ir šis vienas iš Kauno komandos lyderių be įvarčio. Ką tik matėme Grybauskį įvartį, o dabar pasigražėkime Bendžiaus ataką ir energijai tenka vėl nuryti tą karčią piliulę. Bet visgi, jie dar pirmauja 4-3. Ir dabar jau turbūt energijai būtų malonu sulaukti kėlinio pabaigos ir pertraukos. Aišku, šis kelinys dar nesibaigė, bet kelinio eiga klostosi sparčiau nei pirmasis kelinys, kuris šiek tiek ilgiau užtruko. O ten buvo tokių pauzelių ir peržiūro dėl įvarčio. Šis kelinys klostosi sparčiau, bet dar lieka 2 minutės. Davidas Sibelevičius. Už pražangą šalinamas jis praktiškai iki kelnio pabaigos. Jeigu situacija nepasikeis čia prieš Sergejų Lokač prasižengė Sibelevičius.
Ir dabar jau žiūrėsime, kokiu atsakymu pateiks savo oponentams Elektrėnų komanda. Prasideda prieš paskutinę kelinę minutę Tadas Kumeliauskas. Rukševičius. Krašte ten ir Donatas, jo bandymas, dar vienas mėginimas, ką atliko Daudas Laimutis. Vėl Donatas Kumeliauskas ir čia galėjo būti pelnytas ir penktasis įvartis. Bet jo kol kas nėra. Daug kovos čia ir ta kova leidžia Kauno komandai laikytis. Tuomet jie turi vieno žaidėjo deficitą. Lieka jau mažiau negu vieną minutę. O kelinys tikrai įdomus gavosi. Po pirmojo buvo 3-0 energijos naudai. Antrą kelinį kol kas 3-1 laimi City. Filipas Udakas taip pat yra šalinamas ir reikalai dar šiame kelinėje nėra baigti. O dabar energija įgauna apskritai daug kozirių. Dar ir šiame kelinėje pasigerinti savo situaciją, kuri yra dabar. 51 sekundė ir dabar net du Kauno komandos žaidėjai yra pašalinti. Tadas Kumeliauskas. Prasilnikovas, vėl Tadas. Egidijus Binkulis ten buvo prie vartų. Mažiau nei pusę minutės. Sergejus Pisarenko apsigynė, bet gintis tenka ir toliau dar kartelį. Sergejus Pisarenko atremė varžovų bandymą. Paskutiniams sekundėms jau sugrįžo Krasnožonas, tiksliau Sibilevičius, kuris buvo pašalintas. Tad Kauno komandai atrodo pavyks atsilaikyti kelinio pabaigoje. Nepaisant visų svečių komandos bandymų, vienas iš tų bandymų buvo čia. Berenis dar bandė taip pat tą atšokusį ritulį nukreipti į vartus. Verenis, paskutinė sekundė ir viskas. Kelinys yra baigtas, tad viskas čia spręsis jau tik trečiajame kelinė po dviejų kelinių. Ir vėl energija vis dar išsaugo savo pranašumą, bet jis sumenko iki vieno įvarčio.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. I'm immortal.
7 bet. 7 bet. Lažybos. Lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekių asortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Yeah.
Abu treneriai pasiruošę, abi komandos taip pat pasiruošusios pradėti trečiąjį kėlinį, kuris gali ir neatsakyti šiandien dar į visus klausimus. Kauno City bando sugrįžti iš trijų įvarčių deficito ir dabar yra sumažinęs savo atsilikimą iki vieno. Ir visą tai jie nuveikė per antrąjį kėlinį. Pirmasis nebuvo jiems sėkmingas, po jo buvo 0-3. Antrajame kėlinėje Dmitro Danilenko pelnė pirmąjį savo komandos įvartį, bet Airville Energija po to rado savo atsakymą. Rezultatas buvo 4-1 ir tada vienos minutės atkarpa, per kurią pasižymėjo Grybauskas ir Aivaras Bendžius. Ir tai leido Kauno komandai sumažinti savo atsilikimą, tiesa kėlinį jie pradėjo be Filipo Hudako. Visai netrukus baigsis tas 2 minučių nuobaudos laikas ir Energija savo vieno žaidėjo pranašumo nebeturės šiame kėlinyje, kuriame prabėgo jau 1 minutę. Tai yra pirmosios Lietuvos čempionato superfinalo rungtynės. Dvi geriausiai Baltijos lygoje pasirodžiusios komandos žaidžia dėl stipriausios Lietuvos ledo ritulio komandos vardo. Pankai jau sezoną baigė, trečioji komanda, kuri taip pat žaidė OptiBet Baltijos ledo ritulio lygoje, kur yra prasidėjusios atkrintamosios. Čia finalo serija iki 4 pergalių ir pirmoji serijos dalis vyksta Kaune. Kostas Gusevas. Galima tarp žiūrovų tarpo pamatyti ir būtent jam skirtus plakatus ir palaikymo žinutes. Kauno komanda be abejo nenori prarasti to namų pranašumo. Ir pasistengs išlipti šiandien iš šios situacijos, bet Energija šiandien nusiteikusi rimtai. Ir jeigu kažkas galvoja, tai jog tai komanda, kuri paskutiniu metu žaidžia galbūt šiek tiek silpniau, bet tai buvo mačai su stipriomis Latvijos komandomis, kuomet tenka žaisti su Kauno ekipa. Vėl gera kova ir apylygi žaidimas. Tomas Redko. Buvo prieš tai su Rituliu, o dabar jau šeimininkų komandos bandymas. Mikailo Krasnožonas tarp kelių varžovų. Daugiau nei 3 minutės prabėgo, kol kas daug tokios lygios kovos. Be kažkokių rezultatų, bet ir antrajame kelnie daug įvykių pasipylė jau kelnių persiritus į savo antrąją dalį. Pirmoji dalis buvo šiek tiek ramesnė. Čia ankstesnis momentas, kur Dmitro Danilenko turėjo šansą išlyginti rezultatą. Tarpusavėje žaidžiant Baltijos lygoje, tarkim, kai žaisdavo ar tai Pankai su Energija, ar tai Pankai su City, ten būdavo rungtynių, kurios tęsdavosi ir iki pratesimo ar net baudinių, bet žaidžiant tarpusavėje šioms komandoms viskas baigdavosi per 3 kelinių laiką. Justinas Veželis mūsų dėmesiui. Thank you.
Laiko dar lieka tikrai nemažai. Ir kuomet komanda skiria tik vienas įvartis, savaime suprantama, kad jeigu vienas įvartis skirs komandas, tai iki pat rungtynių galo bus intriga čia. Ir Karolis Krasilnikovas taip pat matomas mūsų ekranuose. Kristinas Veželis, Dmitro Danilenko prieš Tadą Kumeliauską. Yra ir banko atstovų čia Kauno ledo rūmuose. Taip pat ir neutralius žiūrovus, manau, intriguoja šį finalo seriją. Sergejus Pisarenko, jis dar pirmajame kelinėje pakeitė Martiną Petiul vartuose. Tuomet jis praleido pirmosius du komandos įvarčius. Pisarenko trečiojo nepraleidžia. Ir Lukas Žukauskas. Pirmajame kelinėje buvo pakankamai dažnai pastebimas. Antrajame kelinėje jau kiek rečiau buvo matomas Žukauskas. Sakyčiau, antrajame kelinėje ten išsiskyrė Dmitro Danilenko. Ypatingai svarbus buvo jo ir pirmasis įvartis. Kostas Gusevas pradeda ataką Kauno City. Denisas Gončerenko ir galimybė lyginti rezultatą. Gončerenko tą ir daro. Išlipo galiausiai Kauno komanda iš to minus trijų įvarčių deficito ir dabar visiška lygybė atstatyta trečiajame kelinė sužaidus beveik 5 minutes. Tai reiškia, kad turėsime dar 15 minučių ir bent jau dabar tos 15 minučių bus skaičiuojamos nuo lygaus rezultato. Dar kartelį Denisas Gončerenko, geras perdamas jam, pasileidžia į priekį, lieka vienos prieš vartininką ir čia jokių klausimų. Ukrainietis lygina rezultatą ir keliauja į Žukausko glėbį. Na, tai yra čempionai ir niekada negali nurašyti čempionų, kad ir kokioje sudėtingoje situacijoje būtų. Aivaras Bendžius dar perima ritulį ir dar viena galimybė. Danijaras Gabdulinas, Bendžius. Po truputėlį bando perimti iniciatyvą šeimininkai. Dabar jiems pavyko išlyginti rezultatą, bet aišku, dar laiko labai daug. Ir energija šiandien demonstravo taip pat savo nagus. Tuomet ir praleido, iškart greit patys pelnė įvartį antrajame kelinėje. Egidijus Binkulis, buvęs Kauno komandos narys, buvo ekranuose. Na, įdomu, kas ir daugiau jėgų iš saugos tai paskutiniai šių rungtynių atkarpai. Dabar kiekviena klaida gali būti jau ir lemtinga. Tuomet laiko vis mažėja, rungtynės artėja prie pabaigos, o rezultatas yra lygus. Kelinėje neblogai savo persvaromis naudojasi šeimininkai. Buvo apie tas situacijas, kai turėdavo jie pranašumą. Egidijaus Binkulio ir Sergejaus Pisarenko mikrodvikova. Manyčiau, kad kažko panašaus iš tikrųjų ir buvo galima laukti. Tai yra atkaklios kovos. Ir
Bukauskas prieš Kavasilnikovą, ten ir Vančerenko. Ir rytulį galiausiai atkovoja svečiai. Nutraukia savo tuščių minučių bado. Šiandien 4 įvarčius jie pelnė. Bet galima prisiminti, jog prieš Kauno komandoje buvo ir 7. Surinkę žaisdami namuose. Dovydas Laimutis prieš Filipo Hudaką. Buvo jau tarp šių žaidėjų keliai susikirta ir anksčiau šiose rungtynėse. Aivaras Benčius, tarp kelių varžovų nėra lengva. Kostas Gusevas iš toli. Bendravardžiai buvo trumpam susikibę. Paulius Pribauskas ir Paulius Rumševičius. Štai čia šis momentas. Laiko iki antrųjų rungtynių starto nebus labai daug. Jau antradienio vakarą šios komandos vėl žais tarpusavyje. Na, bet turbūt kažko naujo šiai finalo serijai jau neišrasti. 5 kartas, kuomet komandos žaidžia tarpusavyje šį sezoną. Ir maksimaliai komandos iš viso tarpusavyje šį sezoną gali sužaisti net 11 sykių. Geras šansas, Aivaras Benčius. Puikiai vienas kitą pažįsta. Dalis žaidėjų ir Aivaras Benčius yra vienas iš tokių. Turėjo jis galimybę ten praėjusioje situacijoje, kurią matysime, manau, dar kartelį. Štai čia Aivaras Benčius atsiduria prieš Maksimą Duvę ir nenuginkluoja jo. Na, manyčiau, Kauno komanda išlyginus rezultatą šiek tiek galbūt ir ta įtampa atslūgo. Na, kuomet tau visada tenka vytis varžovus, tu lauki to momento, kuomet bus atstatyta lygybė. Ir kai jau buvo atstatyta, manyčiau, kad tam tikras nuo krūtinės nusirito. Brasilnikovas čia su komandos draugais. Laiko dar tikrai yra nemažai, apie 12 minučių, tad netgi kelinys dar neįpusėjo. Dmitro Danilenko. Buvo prieš tai atakos smaigalyje. Ir kovo tęsiasi. Tadas Kumeliauskas pergalingai įvartį komandoms žaidžiant tarpusavyje Elektrėnuose pelnė likus kiek daugiau negu vienai minutei iki trečio kelnio pabaigos. Danijaras Gabdulinas iš tolėliau. Ir energijos atsakymas. Komanda siekinti susigražinti stipriausios Lietuvos komandos vardą. Vėl sustabdytas yra laikas. 11 minučių ir 32 sekundės trečiajame kelinyje. Kol kas rezultatas yra lygus 4-4 pagal kėlinius.
iš šeimininkų pusės 0-3. Antras kelinys laimėtas 3-1, šis kol kas 1-0. Energijos išpolis Binkulis, Tuneliauskas ir gera ataka. Karolis Krasilnikovas, aišku, nusivylęs, bet bendrai kaip komandos draugai sužaidė praėjusiame epizode, turėtų džiuginti ir jį, ir apskritai komandos treneriai dar kartelį tą situaciją. Denisas Zvančarenko, jis išlygino rezultatą šiame trečiajame kelinyje. Dabar jo dar vienas bandymas ir vėl stabdomas rungtynių laikas. Nazaras Rušnikovas, buvęs energijos komandos narys. Pabandė sublizgėti. Matas Šyvas. Tęsis iš šeimininko ataka Lukas Žukauskas. Mikalauskas bando sutrukdyti varžovams. Šiame kelinyje kol kas nėra pašalinimų. Komandos žaidžia pakankamai atsargiai. Na, vienas pašalinimas buvo, kuris tęsisi dar nuo antrojo kelnio pabaigos. Mintui Lisakui nepavyko sutrukdyti varžovui. Švilpimų palydimi paskutiniai keli epizodai, o pačios rungtynės tęsiasi. Ir jos jau keliauja į savo finišo tiesėje. Kalbant apie trečią kėlinį, lieka mažiau nei 10 minučių. Ramus Dovydas Laimutis, Deniso Žvančarenko taip pat nusiramino. Tas epizodas mūsų dėmesiui. Energija po pertraukėlės taip pat pabandė pasižymėti penktąjį kartą. Paskutiniu metu daugiau matėme Kauno komandos atakų. Na, jų apskritai šiandien yra šiek tiek daugiau. Bet sėkmingų atakų yra po lygiai. Dar vienas bandymas ir Povilas Verenis. Pradėjo jis šiandien visą vakarėlį ir gali būti, kad jo įvartis gal bus ir pergalingas. Laiko dar nemažai, bet energija vėl gali džiaugtis ir šipsotis. Povilas Verenis pelno savo antrą įvartį šiandien ir rezultatas tampa 5-4 Elektrėnų komandos naudai. Kelniu, kaip minėjau, persiritus į savo antrąją dalį. Dar kartelį šis epizodas užsimoja ir Verenis nuginkluoja Sergejų Pisarenko. Ir City vėl bus priversti lipti iš deficito. Demonstruoja charakterį Elektrėnų komanda. Jie pirmavo didžiąją šių rungtynių dalį. Ir Kauno ekipa grįžinėjo ir buvo jau pilnai sugrįžusi. Bet turi savųjų kozirių ir svečiai iš Elektrėnų miesto yra. Ten yra Verenis ir Tadas Kumeliauskas ir daugiau patyrusių žaidėjų, kurie žino, kaip žaisti svarbiausiose akimirkose. Net jeigu galbūt komandai ne visada ir sekasi. City bus priversti reaguoti.
sukilo ir tribūnose esantis žiūrovai. Davidas Sibilevičius yra šalinamas dar kartelį šiuose rungtynėse. Na, tikrai įdomios ir intriguojančios bei svarbiausia permainingos yra šios rungtynės. Du Lietuvos rinktinės nariai viename kadre. Kostas Gusevas ir Lukas Žukauskas. Na ir dabar Sibilevičius yra pašalintas. Energija įgyja galimybę dar labiau padidinti persvarą. Pažiūrėsime, kaip dėliosis jų žaidimas artimiausių metų. Per artimiausias maždaug pusantros minutės. Ar pavyks išnaudoti tą pranašumą? Tadas Kumeliauskas. Buvo sustabdytas. Ir dabar Kauno bandymas, kuris taip pat greitai buvo neutralizuotas. Kostas Gusevas. Du žaidėjai ant ledo abu iškart kyla. Ir Kipras Grabliauskas. Buvo apsistumdęs ten Kostas Gusevas su kažkuriuo iš Elektrėnų komandos narių. Dabar svečių komandos ataka. Įtampa po truputėlį kyla. Pinkuliui nepavyksta pataikyti, bet bus galimybė reabilituotis. Galbūt jam, o galbūt kažkuriam iš komandos draugų. Dar kartelį Pinkulis, šį kartą kiek tikslesnis. Tam tikrą įtampos lygį netgi būnant čia Kauno ledo rūmose galima jausti. Tadas Kumeliauskas. Pagal visus rezultatus, ką komandos demonstravo žaidžiant tarpusavyje šį sezoną ir ką demonstravo Baltijos lygoje, aišku, kad turbūt energijos pergalė pirmajame finalo mače būtų nedidelis, bet šioks toks netikėtumas kai ką. O Sibilevičius savo 2 minutės jau baigė. Egidijus Binkulis. Dabar atėjo metas jam. Pasižiūrėkime čia tą situaciją. Ir Danijaras Gabdulinas ten nukentėjo. Tad situacija kardinaliai nesikeičia, tiesa, Egidijus Binkulis gauna 4 minučių nuobaudą ir dabar Kauno City turės šansą, patys atsilaikę, žaisdami mažumoje. Dabar turės šansą pakankamai ilgą laiką žaisti, turėdami patys vieno žaidėjo pranašumą ir bandyti pirmiausia išlyginti rezultatą. Kostas Gusevas. Žiūrovai skanduoja įvartis, aišku, tikėdamasi, jog Kauno komanda pasižymės. Laiko jie tam dar turi. Denisas Vančerenko purto galvą ir nepilną 1 minutę turėjo pranašumą Kauno City. Denisas Vančerenko čia ta paskutinioji situacija,
Ten Filipas Gudakas buvo sustabdytas ir štai čia Gončarenko šiek tiek pasikarščiavo. Sergejus Viteris. Na, toks susirūpinęs veidas. Jo komanda atsilieka. Ir dar 6 minutės lieka trečiajame kelnyje. Dabar 4-4. Ir Kauno komandos išpuolis. Danijaras Gabdulinas į priekį. Danilenko. Suprato Vituliu. Ružnikovos. Ir dabar jau energija. Yra su Vituliu. Jų pusėje yra vienas įvartis. Kalbu apie tą pranašumą. Povilui Vereniui pavyko pasižymėti, kaip ir Gončarenko šiame kelinyje, bet kol kas yra svarbesnis tas Povilo. Paskutinysis įvartis. Jis leidžia pirmauti svečiams. Lieka mažiau nei 5 minutės. Denisas Gončarenko per anksti įžengė ant ledo, nors laikas dar nebuvo pasibaigęs ir greitai tai buvo sureaguota. Na, šioks toks kuriozas. Dar buvo likusios apie 19 sekundžių Denisui Gončarenko, bet per anksti jis buvo išleistas ir greitai žiūrovai sureagavo tie, kurie palaiko galbūt energiją. Nyčiau Kauno komandos ir galiai būtų užsimerkę ir leidę Gončarenko tęsti žaidimą. Na, dabar pauzė, kuri, manyčiau, gali padėti tiems, kuriems reikalingas laikas nusiraminti. Nes įtampa ir emocijos buvo pasiekusios jau aukštą lygį. 4 minutės 16, beveik 17 sekundžių lieka trečiajame kelinėje. Maksimas Duve. Na, iš tikrųjų, vartininkas, kuriam reguliaraus sezono metu Baltijos lygoje teko, kalbant apie vartininkus, daugiausia darbo. Sezonas startavęs nuo rugsėjo mėnesio. Buvo tikrai intensyvus jam, nes žaidė jis labai daug. Ir Arūnas Aleinikovas su savo komanda. Gali nugvelgti namų pranašumą šioje serijoje, jeigu šiandien laimėtų. Nepaisant to, jog kitas mačas taip pat bus žaidžiamas Kaune. Na, pauzelę galime užpildyti ir vaizdais iš žiūrovų tarpo. Kol stebime teisėjų pasitarimą. Kulis taip pat jau kuris laikas yra ant nubaustųjų suolo, bet jam dar ir lieka daugiau negu vieną minutę.
turbūt toks ilgesnis stabdymas šiuose rungtynėse. Dėl paskutinio epizodo. Sprendimas yra toks, prie Deniso Gončarenko to likusio laiko pridedamos dar 2 minutės ir Sergejaus Viterio reakcija turbūt taip pat iškalbinga. Tad Kauno komanda prisidaro problemų, kur galbūt jų galėjo ir nebūti ir komanda netgi turėti pranašumą, o dabar to pranašumo jie neturės ir ne tik, kad neturės, bet ir kurį laiką pranašumą turės jau energiją. Žaidimas yra tęsiamas, 4 minutės lieka. Ir toliau komandos žaidžia 4-4, bet Gidius Binkulis laukia savo sugrįžimo. Kauno komandos ataka. Kostas Gusevas pradeda po truputį spausti ir laikas šeimininkus. Aišku, galima prisiminti antrojo kelnio atkarpo, kuomet buvo pasižymėta per trumpą laiką 2 kartus. Aivaras Bendžius su Daniaru Gabdulinu, pats Bendžius atakuoja. Ir ta kovo tęsiasi jau ir po nemažos dalies švilpuku. Dar kartelį pasižiūrėkime Bendžiaus tą bandymą nuginkluoti vartininką. To padaryti nepavyko, vėliau Bendžius buvo atitvertas ir ten kovoje Daniaras Gabdulinas. Įsivėlė į tą kovą su keliais varžovais. Čia Povilas Verenis. Labai gali būti, jog svarbiausio šių rungtynių įvarčio autorius. Buvo sustabdytas. Ir dabar jau energija turi pranašumą. Tiesa, ne tiek ir daug laiko tą pranašumą jie turės. Žaisdami 5-4, dar apie 30 sekundžių. Priminsiu, kad paskutinis įvartis buvo pelnytas likus beveik 10 minučių, tada apie 8 minutės. Komandos žaidžia po to momento. Drama pirmose finalo serijos rungtynėse Kauno ledo rūmose. Tadas Kumeliauskas šiandien taip pat buvo pasižymėjęs. Dabar jis mūsų ekranuose. Prieš Nazarą Ružnikovą. Galimybė City leistis į puolimą. Ir Gončarenko dabar jau laiku yra išleidžiamas. Tada ta sumaištis, galima sakyti, baigėsi ir lygios jėgos. Prasidėjus prieš paskutiniai kėlinių minutei. Kalbėti apie rungtynių pabaigą dar negalime, nors dabar energija turi šansą ir tai galėjo būti
įvartis, kuris būtų nužudęs City, bet taip nenutiko. Denisas Gončarenko. Vienas iki jam šiandien buvo pavykę lyginti rezultatą. Dabar tos galimybės jis negauna. Viena minutė. Lygiai tiek buvo likę laiko, dabar jau lieka jo šiek tiek mažiau. Ir nieko negali pakeisti Kauno komanda. Bent jau kol kas dabar. Bus pasitarimas. Kuris, aišku, reikalingas Kauno komandai. Kaip užbaigti tas 40 sekundžių, jog per tą laiką pavyktų išlyginti rezultatą. Per traukėlę. Čia skelbama Kauno ledo rūmose. Sergejus Pisarenko mūsų ekranuose. Kauno komanda turi dar 40 sekundžių. Ir dabar pažiūrėsime, kaip jiems pavyks žaidžiant išlyginti rezultatą ir rizikuojant. Na ir iš karto ne viskas klostėsi taip, kaip Kauno komanda, manyčiau, buvo suplanavusi. Mažiau nei pusę minutės. Energija yra labai arti prie pergalės. Dar 15 sekundžių. Ir kokią dramą turime pirmajame finalo mače. Iki pat paskutinių sekundžių ir tos paskutinės sekundės dabar jūsų dėmesiu. Filipas Vidakas. Panašu, kad taip viskas ir baigėsi. Energija gali triumfuoti, bet pasidžiaugti galima, bet dar dideliam triumfui anksti. Tai yra serija iki 4 pergalių. Pirmąjį žingsnį žengia Elektrėnų Airvel Energija. Išsiveždama iš Kauno pergalę pirmose rungtynėse rezultatu 5-4. Povilas Verenis pasižymėjo paskutinysis ir Airvel Energija dabar išsiveržė serijoje 1-0 ir įgyja namų aikštės pranašumą. Kitos rungtynės tiesa dar vyks čia Kaune ledo rūmose, kur City bandys išlyginti serijos rezultatą. Nu, po to jau serija kelsis į Elektrėnų miestą. Visas tvarkaraštis yra taip pat hockey.lt puslapyje. Nuo šios rungtynės jau yra baigtos, jos jau istorija. Su mis aš buvęs komentatorius Dainius Černauskas. Atsisveikinu iki kitų kartų. Stebėkite ir toliau šią įspūdingą panašu, kad laukiančią finalo seriją.